Wow, che sniego! Welcome back. Einam kavos. Jaučiuosi kaip mažas vaikas prieš spektaklį savo darželyje. Kažkaip taip lyg ir žino, ką daryti reikia, bet lyg ir nežino, ką daryti. Ir gal kažkas atsitiks ir jis tada pasimes, kažkoks susijaudinimas. Seniai matėmės labai. Nesimatėm nuo balandžio turbūt mėnesio, taigi 8 mėnesiai. 8 mėnesiai yra visai nemažai. Per 8 mėnesius įvyko daug, bet nesvarbu, jeigoje mes išsiaiškinsim, kas buvo ir kas bus. Aš šiandien noriu iš tikrųjų padaryti labai trumpą, turbūt, announcementą, paprastą. Kodėl vienas iš mano tikslų yra 2017 metais grįžti į YouTube. O šiais metais, 2017 metais, aš noriu daug išmokti. Noriu daug kurti, noriu kurti kažką naujo man pačiam, noriu grįžti į YouTube'ą. Tai čia turbūt vienas iš tikslų, tai yra susikoncentruoti ties video, tobulėti ir nepamiršti, neapleisti, o tik tobulinti ir auginti savo YouTube'ą. Ir antras dalykas, tai yra kelionės. Savo išsikėliau tikslą kilometrų skaičiumi per šiuos metus apkeliauti daugiau nei aplink žemę, arba bent aplink žemę. Tai yra 40 tūkstančių kilometrų plus. Žiūrėsim, kaip gausis, bet aš padarysiu taip, kad gautųsi. Tai va, čia yra šitie du dalykai siejas, nes kelionės ir įdomų kontentą, naują kontentą, kokio dar nebuvo matę iki šiol ir jis nebuvo pas mane gal kanale, pažiūrėti visiems yra žymiai įdomiau, o aplankyti pasaulį, tai manau, kad bus įdomu. Šie metai bus tikrai neblogi. Aš pirmą kartą jaučiuosi kitaip įžengęs į kitus metus, nes visada tai būna tik tai skaičiaus perdėjimas iš gruodžio į sausį. Bet šiais metais aš jaučiu, kad 2017 tikrai kažką duos, nes aš juos išgręšiu visiškai. Ir bus tikrai labai įdomu. Bus tikrai labai įdomus metai. Dėl to aš noriu jūs visus pasimti kartu su savimi. Noriu pasimti savo nuotykių ieškojimo kelionę, noriu pasimti savo paprastas keliones, noriu pasimti į savęs tobulinimo kelionę ir žiūrėsim, kas gausis. Nenoriu išsiplės, nors jau ir taip labai išsiplėčiau, turėjo būti 2 minutės galbūt. Įdomus kontentas, kurį aš minėjau, jis tikrai bus. Jis nebus kiekvieną dieną, nes aš negyvenu kaip keisės ir negaliu šiandien sugalvoti ir tą pačią dieną šiandien skristi su sraigtasparniu į oro uostą ir skristi į Dubajų ar kažkur. To nebus. O kokius 3 kelionės į panašų dalyką kaip Dubajų, tai irgi nusimato. Tai dėl to galit subscribe'inti mane, galit palaikinti video čia ir kaip sakoma, feel free to share. Tai va, laukit įdomybių. Bye bye.